Popiežius Pranciškus susitiko su Benino vyskupais jų vizito Limina proga. Šventasis tėvas gerą valandą kalbėjosi su vyskupais, o vizito proga parengta kalba įteikė jiems raštu. Apžvelgdamas Benino bažnyčios ir visuomenės gyvenimą, popiežius visų pirma paminėjo sekularizmo pavojų. Pranciškus drąsino vyskupus atsispirti ideologiniams puolimams. Vienintelė atsvara sekularizmui yra gyvas tikėjimas, giliai įsišaknijęs žmonių širdyse. Popiežius taip pat ragino Benino vyskupus su meile palydėti santuokai, besiruošinti jaunimą ir globoti šeimas. Paliesta ir Beninui labai aktuali dialogo su islamu tema. Benino vyskupai taip pat raginami visada būti silpnųjų pusėje, eiti į visuomenės pakraščius, ginti ir skleisti evangelinės vertybės visuomenės gyvenime.